pats jaučiuosi iš tikrųjų neblogai komandai, nes komanda jauna visi, visi vienodo amžiaus beveik. Tai viskas normaliai komandai, o ką dėl pergalės, tai iš tikrųjų kovėmės gerai, gynyba buvo visai nebloga, bet pralošėm dėl atkovotų kamuolių. Tai buvo daugiausiai problemų dėl to. Jo, pabaigoje iš tikrųjų jau buvom priartėję, bet ir padarėm iš tikrųjų tų klaidų pirmo paso, išsimesdami iš auto ar po atkovotą kamulio, pirmame pase buvo visada klaidos. Tai nežinau, dėl to ir pasileidom. Ko tas klaidas galima aiškinti? Kas čia buvo? Jau nežinau, nuovargis? Net negaliu pasakyti iš tikrųjų, ar čia nuovargis, ar kas gal... Nėra tos patirties tokios, kad ir padarom tas klaidas. Varžovai žaidė aukštesnių ir žemesnių penketų. Kokie tie skirtumai tarp pačiam žaidžiant prieš juos? Iš karto aukštesnis penketas, kai žaidė, tai man yra sunkiau, aišku, žaisti prieš juos. Buvau jau nusiteikęs, kad bus nelengva kova šiandien iš tikrųjų. Ir pirmoji pusė iš tikrųjų buvo sunku stabdyti patį Čepukaitį, nes jis daug taškų įmetė. Mažesnis penketas biški lengviau, bet irgi reikėjo kova daug. O šiaip, kai Čepukaitis iškrito, patiems buvo lengviau, pradėjo mažinti tą skirtumą? Gal šiek tiek iš tikrųjų ir pasijautė tas, nes gal mažiau geriau atkovojom kamuolius, mes buvo daugiau galimybių mums. Mažesnis penketas jau buvo. Ko apskritai treneris iš tavęs reikalauja, ar ko tikiesi visos kovo metu su paskolintas Neptūnaičių? Na, aišku, čia yra paskolintas, aš esu dėl to, kad padėti Šiauliams visų pirma, laimėti pergalių daugiau kuo, padėti komandai. Treneris, aišku, irgi reikalauja daug žaisti po krepšiu, laisvos irgi galiu pataikyti metimus visus, sako, mest, bet aišku, nepiknaudžiauti per daug. Tai tiek. Ar prieš atvykdamas su broliu kalbėjai apie Šiaulius? Ne, tai aišku, buvom. Kalba buvo apie tai, ne, viskas, aišku, sako, gerai, važiuok ten, gausi dirbti, gausi žaisti ir viskas. Prasimuši, kaip ir jis buvo Šiauliuose, dabar ir aš atėjau čia.